Šią savaitę išrinkti tik 5 epizodus buvo švelniai tariant sunkoka. Penktoji vieta. Arnui Butkevičiui kažkaip nesinorėjo, kad pasikartotų Panevėžio scenarijus. Koks blokas! Arnas Butkevičius. Ir čia norbūt vienas gražiausių šio sezono blokų. Ketvirtoji vieta. Netaiklų Milaknio metimą palydi Zekas Lidėjus. Žalgiris gali tai pagerinti ir Zekas Lidėjus. Dar vienas įspūdingas žalgiriečių išpuolis. Kokia baimė mesti, jeigu yra Zekas Lidėjus? Trečioji vieta. Kaipgi čia metus be Kevino Hardy užbaigsi? Ohoho! Kevinas Hardy! Na, čia jau prienus ir galiai ploja. Fantastiškas epizodas, kažkas iš kosmoso srities. Antroji vieta. Tomas Dimša demonstruoja, kaip aukštai šiemet kyla jo forma. Kas darosi? Kas čia ką tik įvyko? Ojojoj, sumis, Dimša. Koks startinis greitis, koks sprogstamas šuolis, negaliu patikėti. Pirmoji vieta. Čia tas devintas iš Neptūną skandinusių Kolinso tritaškių. Čia atsikolinsas atakuos iš toli. Čia Kolinsas. Ar jūs tuo galite patikėti, ką matėte tik ką savo ekranuose?